Skauda biškį kojas, žinai. Skauda biškį kojas ant to metalo stovėt, žinai. Dar nepadaryti mazolį, kad galėčiau chujarint, žinai. Bet kodėl nesilaiko? Matosi soliukas. Dangus čia matosi, ne soliukas, blėt. O, matosi soliukas. Taigi. Sunku tą kamerą, žinai, pastatyti, blėt, neturi tripodo, nieko. Ai, blėdi, atrodo, ne ten pataikęs buvo. Nu, bet pauk, daug tokių vienodų video, esmė pagaunat. Nėra kaip pažiūrėt, matausi aš ten, nematausi. Nu ir dabar, na, paslėtank ant šito šūdo. Nu va, tokia mano 5 minučių treniruotė, 4 minučių galima sakyti. Padusau, nu ir poch. Nu čia ne treniruotė, čia mankšta, žinai. Dar namie pirmai 3 minutės kažkur ar 2. Nu ir 5 minučių užtenka. Žiūrėk, 10 dienų po 5 minutės, 50 minučių, 7 dienos jeigu. Tai 60 minučių. Nu ir manau normaliai, man kaip sporto nemėgėjų, žinai. Tai va, o dabar einam keliaut, kelionių video, kitam video.